Baltikum išmanioji televizija jau bet kuriame ekrane. Atsinaujinusi su Android TV privalumais ir papildomu turiniu. Atsisiųskite tiesiai į televizorių. Baltikum programėlės jūsų ekranų ieškokite Google Play parduotuvėje. Baltikum – naujos kartos televizija. Balandžio 11 dienos pirmadienio laidoje. Šiemet gatvių tvarkymui ir rekonstrukcijai skirti daugiau nei 3 milijonai eurų bus dalyjami miestui ir kaimui pagal vietinės reikšmės kelių prioritetinę eilę. Muzikos mokyklos bendruomenė po ilgos pertraukos pradžiugino moksleivių artimuosius įspūdingais koncertais. Ketvirtojo turo rungtynėse futbolo klubas Nevėžis rezultatų 1-0 sugebėjo palaužti Kretingos Miniją ir iškovojo jau antrąją pergalę. Šiemet gatvių tvarkymui, rekonstrukcijai ir remonto darbams bei projektavimui skirta 3 milijonai 8 tūkstančiai eurų. 64% lėšų bus skirta svarbiausių gatvių rekonstrukcijai, kitos investicijos ištisiniam asfaltavimui, duobių taisimui ir likusiems darbams. Kėdainių rajono savivaldybės statybos ir turto skyriaus vedėja Audronė Naujalienė teigė, jog lėšos iš kelių priežiūros ir plėtros programos šiemet skirstomos pagal naują tvarką, kuomet įvertinus tokius kriterijus kaip objektų tęstinumas, parengta techninė dokumentacija, gyventojų skaičius bei šalia kelių esantys visuomeniniai objektai ir kelių būklė yra sudaroma prioritetinė gatvių asfaltavimo eilė. Turėčiau pažymėti, kad lėšos šiemet yra skirstytos seniūnijose pagal kitą tvarką, tai yra nuo šių metų įsigaliojo nauji teisės aktai, kurie numato, kad savivaldybėse turi būti patvirtintos prioritetinės eilės. Objektai į šitas eilės buvo įrašyti seniūnijų valia, kaip sakant, juos apsvarstė seniūnijų seniūnaičių sueigose visus objektus, jie buvo sureitinguoti pagal kriterijus, šios kriterijus patvirtino savivaldybės taryba aprašu ir reiškia, buvo surašyti kiekvienam objektui balai ir pagal balus šitie objektai surašyti prioritetinę eilę. Prioritetinė eilė yra sudaryta 3-4 metams, atsižvelgiant į bus vykdoma, atsižvelgiant į finansavimą. Prašymai gali būti teikiami iki šių metų lapkričio 15 dienos. Aišku, didžioji dalis lėšų turbūt yra skiriama miestui, tačiau kaimiškosios seniūnijos taip pat yra joms pagal procentus skirtos lėšos. Sakykime, Dotnuvoje Sodų gatvę rekonstruoti šiais metais planuojame, Gudžiūnų seniūnijoje Devinduonių kaime Liaudės gatvę, toliau Josvainių seniūnijoje Labūnavos gatvės dalį, kur gyventojai gyvena, po Obelio kaime Aklaje, Akloji čia taip gatvė vadinasi, taip Sirutiškio Artojų gatvę. Tada Pagirių Alyvų ir Sporto gatvę rekonstruosime, pabaigsime Okainių Beržų gatvę rekonstruoti, bus sutvarkyti melioratorių gatvės Velainiuose dešinės pusės šalygatviai, o mieste tęsime pradėtus darbus, tai kaip žinia, Biliūno gatvę baigsime, jau yra vykdomi baigiamieji darbai, Janonio gatvę, reiškia, turėtumėm šiais metais pabaigti, Saulėlydžio gatvę vykdysime toliau darbus, bet šiemet nepabaigsime, sutartis dar tęsis į ateinančius metus. Taip pat ketiname šiemet mieste sutvarkyti šitos gatvės likusią dalį šalygatvio. Šiemet pradėsime, bet nepabaigsime Birutės gatvės šalygatvis, kurie yra iš tikrųjų labai blogos būklės. Atsižvelgiant į lėšas, planuojame pradėti Keleriškių kaimo technikos gatvės rekonstrukciją. Ir turime projektų mieste Janušovos ir Gluosnių gatvės. Šiais metais vykdome projektus. Tai šių gatvių rekonstrukcijos vertė bus tikrai labai didelė. Tai kai turėsime projektus, turėsime sumą, tada bus sprendžiama, kaip vykdomi pirkimai ir sprendžiama, per kiek laiko tas gatvės rekonstruoti. Šios gatvės jau prioritetinėje eilėje yra įrašytos. Audronė Naujalienė pažymėjo, jog nuo šiemet po 150 tūkstančių eurų kasmet bus skiriama daugiabučių kiemų asfaltavimui. Taip pat taryba patvirtino kriterijus ir daugiabučių namų kiemų tvarkymui, kadangi, reiškia, buvo pasiūlyta skirti būtent 5%
nuo bendros sumos daugiabučių namų kiemų tvarkymui. Kaip žinote, mieste jau yra labai daug daugiabučių namų kiemų sutvarkyta, vykdant bendrai finansuojamus ES projektus. Labai mažai kiemų yra sutvarkyta kaimiškose teritorijose, miesteliuose. Pagrindinis taip pat buvo nustatyti kriterijai, šių pagrindinis kriterijus yra namo renovacija. Tai jeigu namas renovuotas, jisai turi realią galimybę savivaldybės lėšomis, reiškia, kad bus sutvarkytas kiemas, takai ir panašiai. Jau mes turime ir anksčiau turėjome, ir dabar turime prašymų, ir šitam objektų sąraše yra šitie objektai, tai yra daugiabučių namų kiemai, kuriuos mes šiais metais numatome sutvarkyti, remontuoti. Mieste Kanapinsko gatvės namas 2 ir kiti namai yra Josvainių miestelėje, kadangi Josvainių miestelėje praktiškai visi namai daugiabučiai yra renovuoti. Biliūno gatvėje apsilankęs ir pirmus šiemet atliktus darbus apžiūrėjęs rajono savivaldybės meras Valentinas Tamulis džiaugiasi, jog dešimtmečiais rekonstrukcijos laukusios gatvės šiemet bus kapitališkai atnaujintos. Turbūt galima pasidžiaugti, kad praėjusiame tarybos posėdėje patvirtinus kelių programos vykdymas jau prasidėjęs mieste ir šiandien dieną mes matome rezultatus, kadangi Biliūno gatvėje bus šita gatvė, principė asfaltas joje paklotas. Gyventojai be abejo daug metų laukė šitos gatvės. Na ir galim pasidžiaugti, kad greitai ne tik Biliūno gatvės gyventojai džiaugsis, tačiau ir Janonio gatvė laukia taip pat iš asfaltavimų, nes šaligatvis jau įrengtas, pagrindai pernai metais padaryti. Na, o taip pat, kur daug metų Babėnuose Saulėlydžio gatvės gyventojai laukia, tai šiemet 255 tūkstančiai yra skirti, tai taip pat gegužės mėnesį ten prasidės darbai ir jie bus vykdomi. Ir tikimės, kad kitais metais ir Saulėlydžio gatvė mieste turėsime įrengtą ir bus asfaltuota. Kėdainių muzikos mokykloje po ilgokos pertraukos skamba pavasariniai moksleivių instrumentiniai koncertai, į kuriuos pažiūrėti, ko vaikai per metus išmoko, susirenka ne tik tėveliai, bet ir draugai. Tad nuotaikos daugam ir pirmajame koncerte ir džiugios ir jaudinančios. Nors anot įstaigos direktorės Rūtos Kutraitės, moksleiviai ir nuotoliniu būdu ne tik mokėsi muzikuoti, bet ir dalyvavo koncertuose bei konkursuose. Praeitą savaitę tai mes patyrėme tokį džiaugsmingą šoką mokykloje, todėl kad po 2,5 metų pertraukos susirinko, atvėrėme duris tėvams, pasiklausyti, kaip mūsų vaikai groja, kol kas tik antrų, trečių klasių, vėliau ir kiti pakoncertuos. Bet pirmas koncertas, kai buvo, susirinko pilna salė tėvelių, tai na, tiesiog mums atsidarė antras kvėpavimas. Mes pagaliau grįžom į tikrąjį savo muzikantų gyvenimą ir vykdom tikrąją misiją. Buvo pučiamųjų instrumentų ir styginių instrumentų ir mušamųjų instrumentų, o šiandieną laukia fortepijono ir akordeono klasės koncertai. Tai va, tai apie koncertus tiek. O apie pasiekimus, tai va, už mano nugaros kabo diplomai laureatų įvairių vietų pirmos, antros, trečios ir tam tikrų laipsnių išgraduoti diplomai. Tai jie keičiami dabar kas savaitę, kadangi mes neturime vietos jų visų sukabinti. Tai va, dalis konkursų buvo virtualūs, todėl galėjo dalyvauti daug mokinių. Tai virtualių koncertų teigiamas bruožas yra tas, kad nusifilmuoji, nereikia kelionės išlaidų ir gali daug, daug vaikų dalyvauti. O kita dalis be abejo buvo jau ir kontakto būdu konkursų organizuota. Tai vėlgi, na, mums sekasi tikrai. Tai, kas mums atrodė neįmanoma nuotoliniu būdu ugdyti mokinius, tai pasirodo, kad viskas yra įmanoma. Ir tie mūsų vaikai, kurie koncertuoja šiandien ir praeitą savaitę, tai yra antrų, trečių klasių, tai yra tie, kurie pradėjo ugdymą vieną mėnesį kontaktų, o paskui išėjo į nuotolinį ir tik šimet grįžo, o kiti net nepradėjo iš karto į nuotolinį. Bet rezultatas tikrai nenuvilė. Tikrai mes labai džiaugiamės. 6 metai muzikos mokykloje fortepijonu groti kėdainiečius mokantį, Jurgita Venskauskienė minėjo, jog vaikams labai svarbu užmegzti šiltus ryšius su mokytojais. Taip jie įgyja ne tik drąsos bei pasitikėjimo,
bet atsiskleidžia ir kūrybiškumas. Esu fortepijono mokytoja, o talentų, žinokit, pilna Lietuva, o šitoje mokykloje vieni talentai. Kaip tik ateina, širdelė plaka, kelias žvilga ir tu juos gali visko išmokinti, nes jie labai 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 nori. Na, žinokit, nuotolinis savo šiek tiek padarė, nes jiems reikia artumo. Nu, kaip ir kiekvienam žmogui, ar ne? Bet kai jie eina koncertuoti su džiaugsmu, šypsosi, kai vykstam į kokį nors konkursą ir vėl šypsosi, reiškia, gerai. Na, šiandieną aš atkeliavau, tai dėl mažosios antrokytės. Tai jinai pagros tokį labai garsų kūrinį lietuvių liaudės aranžuotas, Vidos Krakauskaitės. Dvi vištytės baltos. Nu ir mergytė papasakojo ištisą istoriją, ką ten tos vištytės darys, tos draugytės, ir ką jos paskiau veš jos miltelius, keps pyragėlius, blynelius. Viskas čia yra susiję su didelė vaizduote, su didelė fantazija ir nuo tų mažų dienelių jie tai jau realizuoja. Koks tai yra instrumentas, ar sudėtinga su juo groti, ar kaip tik tas melodingumas toksai, kas vaikus sužavi? Žinot, pats instrumentas yra tai visas orkestras jame. Iš tiesų, jeigu išgirstumėt, kaip skamba orkestras, tai visą šitą orkestrą galima perkelti į tą mažąją dėžutę fortepijonų. Ir šitus dalykus labai sėkmingai parodė tokie kompozitoriai kaip Ferencas Listas, kaip Šumanas, kaip Šopenas. Vat koks instrumentas, bet žinokit, nėra sudėtinga juo groti. Reikia tik tai paspausti pirmą natą, paskiau antrą, po to trečią ir štai jau muzika skamba. Savaitgalį Kėdainių stadione Lietuvos futbolo federacijos OptiBet pirmos lygos ketvirtojo turo rungtynėse futbolo klubas Nevėžis sugebėjo palaužti Kretingos Miniją ir rezultatu 1-0 iškovojo jau antrąją pergalę. Rungtynės prasidėjo abipusėmis atakomis, tačiau svečiams kėdainiečių vartai buvo neįveikiami. O Nevėžio saugas Rokas Župerka 37-ąją minutę pelnė vienintelį šio mačo įvartį. Antroje rungtynių pusėje kėdainiečiai dažnai, bet netaikliai atakavo svečių vartus. Tad skirtumą padidinti nepavyko. Visgi tiek perimta žaidimo iniciatyva, tiek svarbi pergalė skatins jauną Nevėžio komandą atkakliau kautis ir su patyrusiais priešininkais. Komandos treneris Darius Gvildys džiaugiasi, kad itin kovingose rungtynėse priešininkams nepavyko realizuoti baudinio, nes kėdainiečiai puikiai susitvarkė su gynyba ir įsirašė svarbią pergalę, o atidėtas antrojo turo rungtynes sužaidė lygiosiomis. Nu, komanda šiandieną priešininkai davė žaisti ir aišku, labai ilgai to įvarčio laukėm. Labai gerai, kad pirmo kėlinio gale sugebėjom įmušti įvartį, tokį turbūt gal kuriozinį, bet jisai yra įvartis ir atnešė pergalę. Aišku, antrą kėlinį turėjom nemažai momentų, kur galėjo apspręsti rungtynės, tai ta įtampa turbūt įlaikėsi iki galo. Tai va, to turbūt gaila, nu, kad atrodo, per treniruotės daug dirbam realizaciją, bet vis pritrūksta to meistriškumo, ramybės. Aišku, naujai susiformavus komanda, labai daug naujų žaidėjų, tai nu, dar turbūt į savitarpio supratimo nėra, bet aš manau, nu, po truputį svarbiausia traumų nebūtų, nes labai šiai dienai, kai sakau, jaunas suolelės, keitimų tokių, kad sustiprinti žaidimo nėra, tai yra turbūt į galvos skausmų. Nu, tai laukiam sugrįžtant, Jonas Supronas po Kėdainietis po traumos, aš manau, labai padės komandai ir yra Evgenija Ukrainietis polėjas. Tu turėsim vėl pasirinkimą ir aišku, labiausia laukiam, nepasisekė su Biliu, tai laukiam centro gynėjo, bet dabar rasti labai sudėtinga bus. Vat, čia gal pagrindinė problema šiai dienai, nes kaip pavyzdys, būtų centro gynėjas, tada mes saugų linijoje turėtume daugiau variacijų, nu, taktinių sprendimų, turtingesni būtume, kaip aš sakau. Žinėjim, kas po šiai? Rokas Župerka, nu, geras vaikinas, dabar paskutiniu metu gerai žaidžia, pakankamai stabiliai, dvi rungtynės iš eilės, tai nu, viskas jo rankose. Aš visą laiką giriu komandą, jeigu man komanda nepraleidžia įvarčio įmušą dar vieną kokį, tai iš vis labai gerai. Tai šią dieną tik noriu pasidžiaugti komandą, kuri pakankamai taip kokybiškai atidirbo gynyboje. Buvo pora lepsusų, bet sakau, vaikinai šaunuoliai. O priešininkai kaip ar stipriai čia? Ne, priešininkai tas ir yra, kad davė žaisti, tik tai sakau, norėjusi, kad vaikinai protingiau išnaudotų tą dalyką, nes partneniruotės, vat, įžaidinėjom kai kuriuos momentus, bet vat, trūksta, bet nu, sakau, komanda ne iš karto lipusi, kartais ir pusmečio reikia ir daugiau, kai sakau, ne tokiuose, o čia sakau, daug jaunimo, pakankamai jauna,
20-18 metų vaikinukai, nu tai taip ir gaunasi, kad truputį trūksta kartais tos ramybės. Kitos kokios rungtynės? Žaisim su Neptūnu, su lyderiai šiai dienai, tai va tenais bus įdomu, kaip aš sakau. Važiuosim į Klaipėdą, pasitikrinsim, aš manau, duosim kovą. Svarbiausia, visi sveiki būtų. O praėjusios rungtynės su ko žaidėte irgi išvykoj buvo? Žaidėm su Bivanu, kuri labai patiko. Labai gerus legionierius turi, labai braižą turi, aštrius kraštus, tai sakau, aš manau, kad viena iš tų komandų, kur gali dėl prizinių vietų drąsiai kovoti, jeigu jie taip žais, kaip su mumis žaidė. Antradienio Kėdainių mugės apžvalga. Kėdainiuose veiklą pradėjo Lietuvos Raudonasis kryžius. O savaitgalį mūsų mieste surengta ir pirmoji labdaros akcija. Kaip sako savanoriai, nors žmonės aukojo išties dosniai, tačiau pasitaikė ir besipiktinančių. Plačiau apie tai šio antradienio Kėdainių mugės laikraštyje. Policijos pareigūnai savaitgalį vyko išėta, sulaukta pranešimo, kad dažais apipiltas iki šiol miestelė stovintis sovietinis paminklas. Kėdainių mugė mintimis apie šį įvykį dalyjasi šėto seniūnas. Nerami žinia, Kėdainių miestui bendrovė Lifosa sustabdė gamybą. Kokią perspektyvą laukia įmonės, sužinosite skaitydami antradienio laikraštį. Kėdainių mugėje publikacijos apie tai, kad į Nevėžį nuleista Kėdainių vytinė. Kokių gaminių buvo galima įsigyti savaitgalį mieste šurmuliavusioje mugėje. Kuo svarbus sveikatos mokymai, laikraštyje skaitiniai laisvalaikiui, sporto naujienos, skelbimai ir dar daug įvairios informacijos. Antradienio rinkos aikštės numeryje skaitykite, dviračių gamyklą Kėdainiuose statys rudenį. Prasidėjo didžioji savaitė. Didįjį penktadienį kviečia į tradicinį Kristaus kryžiaus kelią Kėdainių miesto gatvėmis. Lifosa sekmadienį sustabdė savo veiklą. Valstybės biudžete atsivers skylė, sumokėdavo po 2 milijonus eurų kiekvieną mėnesį. Išniekintas antrojo pasaulinio karo metu žuvusiems kariams skirtas paminklas. Skiltė ties riba, per keletą valandų Surviliškėje kilo 2 gaisrai. Lengvasis automobilis nuvertė pėsčiųjų perėjos kryptinio apšvietimo stulpą. Auka puolė peiliu. Prie stotelės padurtas jaunas vyras sugebėjo nusigauti iki bendrabučio ir nalpo. Savo namuose rasta negyva buto šeimininkė. Rubrikoje Diena kaime, talkos sulaukusi paberšė, velykas pasitiks ramiai. Skiltė kuriantis gražesnį pasaulį, verta perskaityti. Knyga Žiemos sodas. Ar gali pažinti save, jei nepažįsti savo motinos? Skaitykite nuolat atsinaujinantį didžiausio tiražo rajono laikraštį rinkos aikštė ir karščiausias naujienas sužinokite pirmieji. Odontologijos klinika Todenta teikia terapinio gydymo, dantų protezavimo, chirurginės intervencijos, dantų implantacijos, estetinio plombavimo, dantų balinimo, profesionalios burnos higienos paslaugas. Klinikoje veikia skaitmeninė dantų gamybos laboratorija, kurioje dirba dantų technikas. Balandį seniorų mėno visoms dantų protezavimo paslaugoms, įskaitant ir implantaciją, suteiksime 10% nuolaidą. Džiaukitės norimą šypseną. Dirbame su valstybinė ligonių kasa. Mus rasite Mindaugo gatvė 13-42. Telefonas 8609-12285. Tas spaudimas gyvent neduoda. Nei matau, kaip reikia, nei girdžiu. Ai, tos kojos visai neklauso. Alio, Antanas. Tai kaip tu gyveni? Mėly senjorai, skambinkite sidabrinės linijos telefonu 8800-820. Pokalbis kaip ranka nuims. Sidabrinė linija. Kėdainių kultūros centro Vilainių skyriuje balandžio 12-18 val. Humoro grupė Ambrozija – sidabrinės vestuvės. Balandžio 20-ąją tradicinių amatų centre Arnetų name tautodailininko Artūro Narkevičiaus iš Jonavos medinių druskinių paroda. Nuo balandžio 22 dienos Janinos Monkutės Marks muziejuje galerijoje eksponuojamos 3 naujos keramikos parodos – tai Virginijos Užusienytės pastebėjimai bei Rimos Leipuvienės vieneri metai, taip pat šeimininio dueto Kristinos Paulauskaitės Ramonaitinės ir Marius Ramonaičio vakar rytoj.
Paberžės bažnyčioje balandžio 23-19 val. Genės Reikienės knygos Naujieji lažai mano gimtasis kaimas pristatymas. Kėdainių žinios kiekvieną darbo dieną 20 val. Per Baltikum TV. Jau ir išmaniojoje televizijoje Videonoma. Žiūrėkite jums patogiu metu arba tiesiogiai internete.